nori būti gamtininku. Turėjai į mokyklą. Ar supranti? Kur eini, kolonas? Varėkis! O kodėl tu veista berniukas su pūstu maksiniu? Tai kad trenktas esi kažkoks. Labas. Labas. Kodėl tu nekalbi? Kalbu. Beje, Rugilė irgi eis ketvirtą klasę. Matai, susipažinai su klasiokė. Kas čia? Čia obalų viešbutis. Oho. Kaip galima rūpintis tokiam šlikštynėm? Čia lyg ir minai. Aš turiu ir drugelį. Nu, žabagružė, ledų nori. O visi žmonės panašus į vabalus. Visi. Išvoktų gal atsargiau iš viso, nu? Duotų myštą, kiekvieną nusiplaidai. Tik nespūdėk tavęs, prašau. Kada tu atneši laimę ir mūsų namą? Viskas bus gerai. Pamatysi. Iki aukštyni išsveis sūnus. Aš turiu paslaptį. Žodinėkų nesakyti. Tu ypatingas.